Atsigaunantis šalies ūkis vartoja daugiau elektros energijos ir tuo pačiu didina Lietuvos elektros skirstomųjų tinklų operatoriaus akcinės bendrovės Lesto gaunamas pajamas. Lesto šįmet pirmą ketvirtį savo klientams persiuntė 2 milijardus 215 milijonų kWh elektros energijos, per 5% daugiau nei prieš metus. Didesnis elektros vartojimas, mažesnė nuostoliai skirstomajame tinkle, nuosekliai efektyvinama veikla ir mažesnės sąnaudos Lesto leidžia nukreipti didesnės investicijas į elektros tinklo plėtrą, modernizavimą ir palaikymą. 2/3 Lesto investicijų skiriama naujų vartotojų prijungimui. Šįmet, lyginant su pernai, skirstomųjų tinklų operatorius prijungė 72% daugiau naujų vartotojų. Labai jaučiamas naujų elektros energijos vartotojų klientų aktyvumas. Lesto per pirmą šių metų ketvirtį prijungė 3863 naujus klientus. Tai yra 72% daugiau negu pernai per tą patį laikotarpį. Jų prijungimui yra išleista 36 milijonai litų. Tai yra 2,2 kartų daugiau negu pernai per tą patį laikotarpį. Didžiausia įtaka lėmė šitų naujų vartotojų prijungimą atsigaunantį Lietuvos ekonomiką. Taip pat pastebimas atsigavimas ir statybos sektoriai. Palyginant privačių klientų ir verslo klientų prijungtų kiekį, jie pasidalina praktiškai po lygiai. Bet pagal prijungtą leistiną naudoti galę 70% galingumo tenka verslo objektam. Šiuo metu Lesto vykdo apie 2000 naujų vartotojų prijungimo projektų, iš jų reikšmingiausi Lesto Visorių informacinių technologijų parko, Lietuvos sveikatos mokslo universiteto farmacijos fakulteto, Kauno technologijos universiteto mokslo, studijų ir verslo centro prijungimo darbai. Gegužės pabaigoje Lesto iniciatyva įvyko Hitachi atstovų vizitas, kuriuo metu įmonės ir Neringos savivaldybės atstovai tarėsi dėl galimybės pasirašyti ketinimų protokolą, investuoti į elektromobilių infrastruktūros projektą Neringoje. Laukiama šio projekto naudą pajustų Neringos savivaldybė, miesto ir Kuršių Nerijos gyventojai bei turistai, verslo įmonės.